Esame Respublikinės Klaipėdos ligoninės psichiatrijos filiale dienos stacionare ir šiandien kalbėsim apie psichoterapinę programą. Kartu su manim yra programos vedėjas Aringas Vagonis. Tai argi gal galėtum papasakot, su kokiais pagrindiniais sunkumais susiduriantys žmonės kreipiasi į tavo vadovaujamą skyrių? Tai ko gero nerimas ir depresijos, tai panikos priepuoliai, nemigos, įvairios gyvenimo, kažkokie tai gyvenimo etapai, kurių metu emociškai tampa sunku. Tai čia mūsų darbo laukas, dirbam. Mhm. Gal papasakokim žmonėm, kokia yra procedūra, kaip reikėtų papulti ir gauti šitas Mm. paslaugas. Tai pirmas dalykas, žmogus turi paskambinti ir užsiregistruoti gydytojo psichiatro konsultacijai. Mes konsultuojame ir užsiregistravus atvykti ir tos konsultacijos metu tada jau patikslinama, kokia pagalbos forma tinkamiausia jau konkrečiam žmogui, konkrečiam etape. Mhm. Tai o siuntimas reikalingas yra? Siuntimas yra reikalingas tos pirminės konsultacijos situacijai ir jeigu žmogus neturi to siuntimo, jis gali susimokėti. Tai yra pirminės konsultacijos kainos klausimas. Tai vis dėlto viskas prasideda nuo registracijos, nuo Mhm. siuntimo ir to vadinamo atrankinio pokalbio, Mhm. su gydytoju psichiatru, ar ne? Jo, tai būtent tas pokalbis, ko gero, esminis dalykas, nes pats siuntimas tai gali žmogus turėti, neturėti. Mhm. Pokalbio metu mes pasitikslinam, kokiagi čia ta geriausia pagalba tinkama. Mhm. Gerai, ir tada gal galim kažkaip papasakoti, kokių paslaugų žmogus gali tikėtis atvykęs ir gydantis šitoj programoj. Mhm. Tai šita programa trunka 6 savaites, tai yra intensyvi psichoterapijos programa, daugiausia grupinių psichoterapijų su įvairiom meno rūšim. Tai gali būti ir filmų terapija, dailės terapija, papildomai ir relaksacija, ir kineziterapija, tai tokios ir kūnui, ir protui, sielai Mhm. gali būti pagalba tokia. Mhm. O ką reiškia dienos stacionaro? Vat kaip atrodo dienos stacionaro rėmuose šita? Tai yra žmogus gauna tvarkaraštį ir jisai turi eiti į terapijas, taip kaip jam parašyta, ryte atvyksta ir po pietų maždaug vyksta į namus. Per visą tą laikotarpį duodamas nedarbingumas ir žmogus gali tiesiog rytą praleisti pas mumis, turėti to terapijas, paskui Mhm. jau ką nori tą veikia. Mhm. Supratau ir aiškiau darosi apie tai, kad ir dar paklausiu, ar paslaugos nemokamos? Tai ligonių kasų kompensuojamos, tai jeigu žmogus draustas, tai nemokamai. Mhm. O, kaip, apibūdintumei tą medikamentinį ir psichoterapinį gydymą? Ar jie kartu dera tarpusavyje, Mhm. ar ne, nerekomenduojama? Jo, pats medikamentas dažniausiai netrukdo, tai čia yra gydytojo ir paciento sutarimas. Jeigu dažniausiai, jeigu patys pacientai nori, mato prasmę, gydytojas rekomenduoja, tuomet vartoja medikamentą. Jeigu nėra matoma prasmė, jeigu nereikalinga, tai ir tuomet nevartoja. Iš esmės Mhm. nuo tų dviejų žmonių sutarimo ir priklauso. Mhm. Gydytojo ir paciento. Taip, tai va tas ir girdisi, kad visą laiką mes, tai reiškia gydytojas ir pacientas visur bendradarbiauja nuo atrankos pokalbio iki to apsprendžiant gydymą Mhm. medikamentais, pasirinkti ar nepasirinkti. Ir kas man atrodo, labai svarbu yra Mhm. pačio paciento įsitraukimas. Kažkaip pas mus taip jau susidarė tokia kultūra, kad ir visi specialistai to paties požiūrio, kad pati psichoterapija yra, žmogus turi pats norėti tyrinėti, nes psichoterapija iš esmės yra ganėtinai sudėtingas procesas. Gilintis, tyrinėti kažkokius tai jausminius dalykus, kurie įprastai nėra lengvi. Tai, Mhm. tai yra tik tai sutikimo reikalas. Taip pat galbūt kaip ir kažkokie fizinė reabilitacija, taip galvoju, daryti mankštą irgi nėra lengva. Taip. Arba atsistatyti nuo kažkokių tai sunkių fizinių ten traumų. Mhm. Nu tai gerai, tai dar provokuojantis klausimas pabaigai, ką rekomenduotum žmonėm, jeigu jie išgirdo, mato, bet labai bijo? Nu, baimė yra pirmiausia natūralus procesas, natūrali emocija, kiekvienas žmogus bijo eiti ir pas gydytoją psichiatrą, gal apskritai pas gydytoją, Mhm. pas psichoterapeutą,
irgi yra toksai, žingsnis paskambinti psichoterapeutui ir užsisakyti tą vat konsultaciją, tai yra žingsnis. Tai ta baimė, visai natūralus dalykas, bet bijoti ir daryti, tai yra toks jau drąsos išraiška. Tai aš skatinu kreiptis ir tokiu būdu, padarius veiksmą jau yra tikimybė, kad kažkas pasikeis. Kai jau tu su baime nieko nedarysi, tada mažesnė tikimybė, kad kažkas pasikeis. Gerai, tai ačiū labai.